завтра варай? Трять. О, ты молодец. Паскай пар варай отгал, а не? И кек варай карту? Kaip eina bolidas? Galėtų ir geriau. Vis kitrus matau. Reik šalmą. Reik šalmą. Škuriai gal. Patinka šiaip į laužyt mašinas. Ką? Patinka laužyt mašinas. Mamai. Ir vėl. Ir vėl? Gerai, gerai, presopas. Čia naujai presavom, bet toks jausmas, kad depresuojam, kad pasurda šakį. Man negali. Ką, Viktor, rankas tau nuplovė?
lygiai tos sienos, kad nesubraižytų stiklą. Geras vairuotojas į blokus nevarai? Taip, na jau, tiesiai blokus.